Tuo tarpu prezidento Gitano Nausėdos vyriausiasis patarėjas Simonas Krėpšta sako, kad chaoso skiepijant esama. O ypač nerima kelia, kad palyginti su kai kuriomis kitomis ES šalimis, Lietuva ypač atsilieka skiepidama būtent vyriausiosius gyventojus. Pirmąją dozę esame paskiepiję kiek daugiau nei 40% senjorų, kuriems yra per 80 metų. Ir pasak Krėpštos reikėtų grįžti prie objektyvesnių kriterijų, tokių kaip amžius ar sveikatos būklė. Kalbuosiu su profesoriumi Vytautu Usoniu, sveiki. Labadiena. Pone Usoni, jūs esate iš tų, kurie gana aktyviai, garsiai ir jau ganėtinai seniai kalbate apie tai, kad jeigu privilegijuotos grupės, prioritetinės grupės, vangiai skiepiesi, turime kuo greičiau pereiti prie tų, kurie skiepytis nori. Jums stebint visą šitą vakcinacijos procesą, gal galė tą šventinį savaitgalį, kada savivaldybės buvo užkūrusios, kaip juokėsi vakcinų šventę. Ar einame prie to? Na, sunku pasakyti. Tos šventinės akcijos, aš turbūt labiau palaikyčiau kauniečių iniciatyvą, kurie sako, kad yra pakankamai darbo dienų, kad tinkamai suplanavus darbus, laisvas dienas galima turėti laisvas, nebent be abejo, jeigu tai būtų na, specialus poreikis skiepyti žmonės, kurie dėl savo darbo pobūdžio negalėtų palikti darbo vietų. Bet kalbant apie vyresniusius žmonės, tai aš išskirčiau dvi grupės, viena jų, tai kas jau paminėta, žmonės, kurie negauna tų vakcinų, neturi galimybių pasinaudoti šitą valstybės teikiamą prioritetinę tvarką, kurie paprasčiausiai fiziškai negali atvažiuoti iki skiepimų punktų iš vienkiemių, kaimo vietovių, mažesnių vietų. Tai be abejo yra rimta problema ir ją reikėtų spręsti kaip galima greičiau. Tačiau tie žmonės, kurie nori daugiau laiko pagalvoti, kurie nori daugiau laiko apsispręsti, jie neturėtų stabdyti skiepijimo programos mastų ir dėl jų neapsisprendimo neturėtume stoviniot, turėtume eiti pirmyn. Profesoriau, o kiek jūs laiko duotumėt tokiem žmonėm apsigalvoti, nes, na, tarkim, ir vakcinacijos centruose, kuriuose skiepai užsistovi, kol kas dar yra delsama, leidžiama galvoti, įkalbinėti, spręsti kaip nors šito proceso vangų ėjimą pirmin. Ir, na, mes iš tikrųjų nežinome, kiek iš tų žmonių, nes neturime jokio sąrašo, jokio registro, jie neplanuoja skiepytis arba jie planuoja dar pusmetį galvoti. Kaip jūs siūlytumėt atskirti tuos žmonės, kurie nesiskiepia arba dar galvos, ar skiepytis, kad lengva širdimi galėtume pereiti prie tų, kurie skiepytis nori? Kaip? Na, čia ta praktika labai senai žinoma. Tuos žmonės reikia pasiekti ir jie savo valią turi patvirtinti medicininiuose dokumentuose. Jokios prievartos būti negali. Tiesiog, jeigu žmogus atsisako skiepytis dabar ar reikia pagalvoti, tiesiog jie savo valią turi patvirtinti medicininiam dokumente, kad visiems būtų aišku, kad šita dozė gali būti panaudota kitur. Kiek laiko tai užtruks, čia sunku prognozuoti, tas laikas gali būti pakankamai ilgas, bet dar kartą pasikartosiu, tai neturi stabdyti skiepimo programos tempo. Prezidento patarėjas Simonas Krėpšta sako, kad vakcinacijos procesas yra gana chaotiškas ir iš tikrųjų matome nemažai diskusijų dėl tų pačių prioritetinių grupių. Šiandien vėlgi sveikatos apsaugos ministras vėl susikirto su policininkais, nes ministras pasakė, kad onkologiniai ligoniai yra irgi daugiau mažiau tokioje pačioje eilės vietoje kaip ir policininkai. Girdime apie tai, kad teisėjai galėtų būti vakcinuojami pirmesni, kai tame pačiame posėdyje sėdi ir prokurorai, ir advokatai. Ar turėtų būti aiškesni, objektyvesni kriterijai, kada, kokiu būdu pereinama yra nuo vienos grupės prie kitos? Na, aš daug kartų kartuojau įvairiom progom, kad tikrai labai pasigendu strategijos ir
Mano nuomonė, centrinės valdymo struktūros, tokios kaip sveikatos ministerija, jos turėtų formuoti būtent strategiją, skiepijimo politiką, bet nespręst, kurią grupę šiandien reikia skiepyti greičiau, lyginant su kita. Tai turėtų būti nuleista į savivaldybių lygį turbūt, apibrėžiant, kaip jau minėjau, bendrus principus. Iš tiesų, skiepijimo programų, pačių didelių apimčių skiepijimo programų, pirmi žingsniai yra informacija ir rizikos grupių skiepijimas, tai, kas įvyko Lietuvoje. Informacijos pasigendam, bet skiepijimo grupių kampanija įvyko 3 mėnesius. Ir iš tiesų yra sukurtas tinklas skiepijimo įstaigų, yra padaryta labai daug, bet dabar ta smulkmeniška priežiūra, ji, mano nuomonė, kenkia programos vystymuisi, todėl kad vietose yra geriau matoma, kokioms grupėms ta pirmenybė galėtų būti atiduota. Sakykime, kad ir apie policijos darbuotojus kalbant, Šiaulių savivaldybė nutarė, kad jie turi galimybių, jie renkasi šitą grupę, jie tokį sprendimą priėmė ir jie tai padarė. Galbūt kitoje savivaldybėje tai nėra aktualu ir kita grupė gali būti. Tiesiog ta programa, įvardinus jos strateginius tikslus, uždavinius kiekvienam etapui partnerius, kiekvienam etapui, toliau, mano nuomonė, turi būti žymiai lankstesnė. Na ir turim patirties, kad toks lankstumas gali būti labai veiksmingas. Dėkui, tai buvo profesorius Vytautas Usonis.